Pamokos tema – Justinas Marcinkevičius – lyrika. Su kuo asocijuojasi žodžiai – laisvė, tėvynė, nepriklausomybė? Su žmonėmis, tauta, siekiais, svajonėmis, bet tuo pačiu ir su vienu žmogumi, kurio eilėse skamba nepriklausomybės troškimas, meilė tėvyniai, laisvės siekis – tai Justinas Marcinkevičius. Justinas Marcinkevičius – poetas, dramaturgas, lietuvių tautos moralinis autoritetas. Gimė